Tokio didelio gal skirtumo nepajudau žaidama švedijai, bet aišku yra tasai toks, kad kai tu esi legionieriai, jie daugiau iš tavęs tikis. Jie nori, jie daugiau gal tavęs spaudžia, nes žino, kad tu esi legionierius, tu esi atvežtas ir tu turi atidirbti tai, dėl ko tu čia esi. Tai gal dėl to toks spaudimas gal didesnis. Bet šiaip didelio skirtumo aš tikrai nepajutau, kai aš buvau Švedijoje ir Lietuvoje, kuo žodžiau. Švedijoje jaučiausi grinai, kad būčiau kaip namuose. Švedai tie treneriai, jie tokie geriečiai. Jie visą laiką, jie į tave visą laiką žiūrės, kad pagalbos tau iš ties ranką. Ir jeigu tau kažko reikės, tai turi jos kreiptis. Gali kreiptis kaip į draugus. Jie su tam pretreniruotas, visi bairuoja ten kaip draugai, kad būtų. Per varžybas atrodo, jo treneris užrėksintas. Na, taip pat, sakai, jie atrodo, tu čia rimtai gal, nes niekada negirdėjau jo rėkančio. Tokie, visi labai geri žmonės. Kolektyvas buvo super, iš tikrųjų, kolektyve labai daug buvo legionierių. Iš tikrųjų, buvo ir Italija, ir Serbijos, ir Slovakija buvo, amerikietė buvo, dvi amerikietės. Ir praktiškai, kas buvo geriausia, tai nes visi kalbėdavo angliškai, nebūdavo jokių problemų, nebūdavo kas nors šunavždėlovas švediškai šnekėdavo. Tokių jokių problemų. Ir visas kolektyvas labai gerai visos sutarė. Ir viena buvo viena už kitą. Labai geras panelės ir dar iki šiol bendravo su visom. Sunku pasakyti, nes visur buvo gerai. Bet gal įsimintiniausia buvo švedai, nes tai buvo mano pirmieji metai, kai aš išvažiavau, kai aš pradėjau savo legionierius, profesionalės karjerą. Ir gal tas buvo įsimintina labai ir žinau, kad visi labai manim pasitikėjo momentu ir man tada gal didesnis buvo paskatinimas, nes aš žinau, kad jie visi tiki manim ir jie žinojo, kad aš viską galiu, ką jie man pasako, jie žino, kad aš padarysiu. Niekada nebūdavo, kad jie manim netikėdavo ar ten būdavo nusivylę ar kažkas tokio. Jie būdavo labai labai tokie šilti su manim kaip žmonės. Buvo ir momentų, nežinau, per tos metus gal, kai žodžiu, ir Vyči, ir Klaipėdoje buvo tiek daug noro, iš tikrųjų galvojau, gal iš tikrųjų neverta man tą krepšinio žaist, galvojau, gal aš nesu ten tokia krepšininkė ir panašiai, bet atvažiavau į Vilnių. Pirmieji metai Vilniuje prasidėjo ir tada kažkaip tai Tadas treneris, jis labai irgi pasitikėjo manim. Ir viskas tau prasidėjo gal, kad Vilniuje irgi galėčiau išskirti, kad buvo labai gerai. Švedija gal pirmoji vietoje, Vilnius antroji. Ne, iš tikrųjų nieko negalvojau apie sezoną, aš tik galvojau, kad reikia, žinau, kad reikia tobulėti pačiai. Ir net negalvojau apie jokius rezultatus, negalvojau, kiek pelnysiu, kaip ką darysiu. Žinau, kad reikia dirbti ir žinau, kad nesvarbu, kad ir kokius 5 taškus pelnyčiau per rungtynę. Žinau, kad reikėtų pačiai atiduoti savo darbą. Žinau, kad viskas eina į ateitį. Aišku, labai džiaugiuosi, kad viskas taip gavosi, kad gal net tikrai geresnis sezonas, nei kas nors kitas dar galvojo, kad galėčiau turėti. Ir pačiai buvo nuostabu, iš tikrųjų, kad ir jaučiu, kad tobulėjau kaip žaidėja. Aš tai manau tikrai, kad galim. Mūsų rinkinė iš tikrųjų yra labai pajėgi. Ir visas jaunas dabar, tarkim, mano metų jaunesnės ar šiek tiek vyresnės, jos tikrai yra labai talentingos. Ir aš žinau, kad mes ten čempionės, tai aišku, yra tikrai gera svajonė ir negali ir išsipildyti, negali sakyti ne. Ir tikrai žinau, kad mes tikrai ir dar galim pasiekti dar aukštų rezultatus šitą rinktinį. Dar reikia, kaip sako treneris, susicementuoti rinktinį, nes tarkim, vis tiek įeina ir naujų žmonių į rinktinį kiekvienais metais. Šitie metai jie silpnesni, bet manau, kiti ir dar kiti, man atrodo, gali būti geriai. Jis iš tikrųjų labai erzina, nes dažniausiai būna, jeigu ką nors blogai aikštelį padarė, ar dar kas nors. Ir visą tai, kad kas nors taip ironiškai, kad nors pradeda, ironizuoti tą gražiausią. Jau geriau mane vertintų mane kaip krepšininkė, tarkim, ten ką gerai darau aikštelį, o ne kaip atrodau. Nepatinka to. Taip daug gal ir nesam tvarkojamos, bet yra kažkaip tas spaudimas toks. Iš pat pradžio man pačiai jisai būdavo žiūri labai sunkus. Ir reaguodavau ir tarkim, ten pasakytų, tu ten tavo šleivo ranką nepataikė iš pokrepšio. Man būdavo tikrai labai, atrodo, tai gal ir tikrai šleivo ir tada nervuojas ir pergyveni ir pradedi galvot. Bet tada pradedi užsikausti, aš nežinau, kažkaip jis automatiškai gal su metais ateina toksai, kad pradedi galvot,
kad na, nereikia nieko klausyti ir viskas, užsišarvoja. Aš tai stengiu vengti. Aš sakau, man užtenka, kaip aš pati žiūrėdžiu krepšinį ir, nu, tarkim, taip, aš palaikau ten vyrų rinktinę ir nėra tokios komandos Lietuvoje, kur palaikyčiau vyrų komandą, tai jeigu kažkur yra, tarkim, kas nors kalba, aš visai ką stengiu svengti. Man užtenka, kai aš pažiūrėdžiu krepšinį, aš jau nebenoriu daugiau kaip krepšinį nieko girdėti. Tai, manau, ir mano draugiam krepšinkiam jas taip pat. Nežinau. Gal Kaunui, kai tradiciškai, bet šiaip tai niekam. Mano, aišku, pagalvojai, kad būtų tikrai didelis žingsnis ir būtų labai fainai, bet supranti realybę, kad na, man ir Europai gerai dabar yra ir aš žinau, kad tas pats lygis ir gal ten, aišku, ten labai jau išpopuliarintas, bet tas pats Eurolygai žaidi, ir vargo nematai. Man dabar yra mano svarbiausias dalykas žaisti Eurolygoje. Tai man apie WNBA, tai aš, na, po kol kas man tokių minčių nėra. Tikrai stebiu ir turiu ir žaidėjų, kurios man labai patinka ir tikrai norėčiau lygiuotis į jas ir būti panašiai. Ir tiesos yra, bet treneriai nespaudžia dėl to, kad, nu, aišku, jeigu tu ten esi kaip šakaliukas, tai normalu, kad tau sakys, nes po krepšių reikia turėti masės. O masė tai nėra riebalas, jis jau raumuojam, tai faktiškai kai kurios tai gal ir nėra, yra taip, kad raumuota čia atrodo, kad ne. O man pačiai problemų nėra su to. Aš, aišku, turiu problemą, jeigu žinau, kad turiu silpnybę visokiems saldainiams ir valgu jos, jeigu valgyčiau, tai tikrai po krepšių niekas neprieis daugiau. Bet ir tokių problemų yra, bet daugiau tokiom, kurios kaip pukeliai po krepšių. Jau tikrai, tikrai reikia priaugti. Aš. Ne, nežinau. Tai nenoriu savęs nuvertint, bet nenoriu ir jos nuvertint, nežinau kaip būt. Reikėtų pamėginti, pakvies ją aikštelę. Ir buvo mintis tokia, aš jau buvau susiplanavus, kad aš grįšiu atgal tenais. Nu, ir kalbėjau daug, ir su treneriais Švedijoje, ir su pačiu komandos prezidentu ten to. Ir jau, nu, tarkim, ten jau buvo gal žodiškai pasakyti, kad gal ir taip liksiu, dar nežinau, bet visai ką sakiau, kad man yra svarbiausias, mano tikslas yra Eurolyga. Jeigu Eurolygos pasiūlymą gausiu, aš negalvodama sutiksiu. Ir taip gavosi, kad jis iškrito iš dangaus, tas pasiūlymas iš Eurolygos ir teko atsisakyti jų ir žinau, kad norėjau save išmėginti, sugrįžti vėl į Eurolygą ir išmėginti jėgas iš naujo. Su Vita mes tikrai labai labai geros draugės esam ir mes su ją visai kai ir susiskambinam ir dabar ir kai rinkiniai mes susirašom. Ir abi labai labai džiaugiamės, kai pasakiau, kad aš irgi važiuosiu dabar į Žironą žaisti su ją kartu. Tai sakom, pagaliau su Jonės pildo, sakom, ne Lietuvoje, ne šaltį žaisimą, sakėm, kaip norim, kad kur šilta ir kartu. Viena kita vadina mūsų duetą tandemą. Ir jinai labai liūdėjo, kad aš rinkiniai netvažiuosiu, nes sakom, nu, kur mano tandemukas, sakom, kaip mes žaisim, nes mes jau kaip pradėjom žaisti su ją, tai sakom, nesustabdo mūsų niekas. Tikiuosi, aišku, didžiausio, kad būt pagrindinis centras, bet bus matyti, sakau, nežinau, čia jau viskas priklauso nuo pačios manęs. Kaip aš pati dirbsiu, kaip duosiu savęs tenais. Dabar tik tais, man atrodo, viskas mano rankose. Ir priklauso, kaip pas... Sunku nusakyti, kaip, ką treneris nori iš manęs, nes aš to nežinau. Sezonas prasidės bus matyti. Gerai prasme. Tu visi buvo savaip įdomus, iš tikrųjų, ne, sunku įskirti. Jie, visi buvo labai skirtingi treneriai, kuriuos turėjau. Labai ilgai dirbau su Šerniu treneriu, nes jis treniravo mane Vičiai, dabar rinktiniai.
Gal šernius.